Sveiki. Čia aš iš Kakadu laidos esu. Sveiki. Ką jūs čia kuriat, jau matuojat kūdikius? Atvykau, nes mane pasikvietė iGEM Vilnius Lithuania komanda. Nuostabiai nauja laboratorija. Viskas atrodo žiauriai moderniai. Atrodo, kad kažkur tai būčiau ne Lietuvoje, Skandinavijoje. Dar reikia šiek labiau paaiškinti, kas čia vyksta ir kodėl aš čia esu ir kas yra iGEM ir ką šitą komandą čia veikia nuo sausio mėnesio. O tiesiog, nes aš nukrypsiu, aš paimsiu per daug agarozijos kelių rimtas. It's good. Ką? Tai... Jo, aš pirsiu kontrolės angelį. Čia juostelė. Čia yra juostelės. Kitą kartą už 7 jūrų ir 7 kalnų toli Amerikoje 2003 gal metais prasidėjo toksai konkursas iGEM. Galingasis MIT sugalvojo konkursą populiarinti sintetiniai biologijai. Nuo 2003, ten 6-7 ėjo laikas, mad stuff, DNA, ten yra bakterijos, plazmidės. Tiesą pasakius, aš pats nelabai suprantu. Ir svarbiausia, kas nutiko 2017 metais, tarp visų gigantų pasaulio universitetų, Vilniaus universiteto komanda laimėjo Grand prizą. Lapkričio mėnesį Bostone laimėjo, galima sakyti, pasaulio čempionatą, didžiausią, ar ne, konkursą pasaulyje ir laimėjote didįjį prizą. Boom! Mane pasikvietė šių metų iGEM komanda ir sako, Linai, tu dirbi darbus, padirbk laboratorijoje. Tai aš savaitę, bene, buvau laborantu. Pilščiau ten dalykų su pipetėm, plazmidę sujunginėjau, lygavau. Čia tavo bakterijos? Dar buvo bakterijos, kolonijų PGR buvo. Kas dar buvo? Kodėl mes darom šitą video? Dalis iGEM vertinimo kriterijaus, kad tu laimėtum ką nors, yra kaip tu skleidi informaciją apie sintetinę biologiją. Taigi, čia labai svarbi dalis, atsakingi jūs esate už kurią. Taigi, kuo daugiau peržiūrų surinks šitas video, tuo didesnė tikimybė lietuvių komandai vėl nusišluoti Grand Prix ir laimėti konkursą. Ir garsinti Vilniaus universiteto ir Lietuvos vardą pasaulyje. Žodžiu, karts nuo karto čia komandai atsiranda toks moment of realization, kad jiems labai mažai liko laiko. Iki pačios pabaigos, iki rezultatų pristatymo, pačio apsigynimo projektų ir taip toliau. Oho, kiek liko laiko? 54 dienos. Jau 4, ką tik 5 buvo. Vakar 55. Jums reikia pagalbos, aš moku šį bei tą daryti. I like your attitude. You're hired. Wow. 14 000 per minutę. O tai čia dabar kas yra susikaupę baltas? Tai baltas yra visokios nuosėdos ir tada mūsų tam skystyje yra plazmidė. Plazmidės – tai mažos žiedinės dvigrandės bakterijų DNR molekulės, egzistuojančios atskirai nuo pačių bakterijų genomų. Mano pipetė dingo. Čia man reikia pataikyti, bet ten matosi į tą viduriuką ties. Ta viduriuką, nes kitaip aš suvartysiu visą savo pastangas, kurias mes čia, nežinau, valandą dėliojom prieš tai. O, gerai. Yes! Personnel. Regular radiation and biohazard screenings are a requirement of This all looks nominal. A fellow scientist. Yes. Tai vėl mes grįžtam prie aparato, kuris atsako į klausimą, ar mums kažkas tai pavyko iš to, ką mes dieną arba 2 darėm, ar nepavyko. Kiek gerai išsigrynino plazmidės. Jums reikės. Spektrofotometras. Parašyta tą. Pavyzdžiui, mano močiutė net neatsimenu, ką studijuoja, nes per daug sudėtingas pavadinimas.
O koks tavo pavadinimas? Programos pavadinimas yra neurobiofizika, taip skamba fancy, čia įdomiai, taip toliau, bet, realybė yra kitokia ir kartais ten ir rutiniškas tas darbas. O kokia rutina atsiranda laboratorijos darbe? Tai tu turi tam tikrą darbų planą, kad tu turi pasidaryti, bet metodai yra panašus. Tai tiesiog tu planuosi, kad, gerai, šiandien grynos pazmyną, ją pasikrapo, ten išsivalau, per geriauką paleidžiu, pasižiūriu, ten diriguoju, transformuoju ir vėl viskas tas pats iš naujo, tik tai skiriasi tripuliukai, kaip sakiau. Tam tikra rutina. Taip, man tai čia dabar labai exciting, nes labai viskas nauja, bet aš įsivaizduoju, po kurio laiko tai, tu ateini ir jau net automatu gali pradėti dirbti. O tai negalite padaryti mašinos? Kaip šitas aparatas vadinasi? Taip, čia yra elektroforezės aparatas, ne, tu čia išjungi. Tai va, Kokia yra šių metų Vilniaus universiteto iGEM komandos misija? Jie stačia galva neria į žuvų ūkius, kur nori pirmiausia aptikti, o antrą nugalėti bakteriją. Viena iš dažniausiai žuvis infekuojančių bakterijų genčių – flavobakterijų. Staigus infekcijos plitimas vos per keletą dienų gali sukelti 100 000 pelno nuostolius akvakultūros ūkiams. Šiemet Vilnius Lithuania iGEM komandos projektas FlavoFlow tai visapusiškas šiuose ūkiuose kylančių problemų sprendimo būdas, paremtas naujais diagnostiniais, gydymo ir prevencijos platformų kūrimu. koks mūsų tikslas yra ir kodėl mes tą detekciją darom? Kad ūkininkas žinodamas būtent kuri iš tų 3 bakterijų jam jo žuvis užpuolė, jisai gali žymiai tikslingiau pasirinkti kažkokius gydymo būdus ar tolimesnį planą savo kurtis. Tai apie tai ir yra iGEM konkursas. Komandos pasiema problemą, su kuria susiduria laboratorijose, gyvenime, ūkiuose, ligoninėse ir bando jas išspręsti per sintetinę biologiją. Tai reiškia, keisdami DNR taip, kad bakterijos išskirtų teisingus dalykus, kurie galėtų indikuoti arba taisyti kažkokią tai problemą. Mes manom nutarti, kaip mums yra geriausia daryti testą, kadangi pirmą kartą darom. Ir dabar baisu? Jo, iš tikrųjų tai jo. Nes mes darom 2 eksperimentus, kurie mums rodys labai daug. Tai vienas eksperimentas parodys, ar mes tikrai turim teisingas sekas. Ir tada antras eksperimentas, tai patikrint, ar mūsų testas veikia, bent su viena rūšim. Tai čia baisiau. O tai tiesiog gali nieko nepavykti? Jo, gali būti tuščia. Mus prižiūri toks profesorius. Jis sako, viskas gali nepavykti. Tai su tą mintim ir gyvenom jau paskutinis mėnesis, kad viskas gali nepavykti. Jo, mokslininko grinai moto gali būti. Tai dabar yra 9 valandos vakaro, aš atvarėjau į Saulėtekį. Važiavau pro šalį pasižiūrėti, kas vyksta. Ir štai vat yra gamtos mokslų centras, va šviečia langelis. Ir va tenais laboratorijoje dirba iGEM komanda. Pasišventimas rimtas, liko 50 kelios dienos. Laikas spaudžia, kaip visada. Ir reikia pradėti rodyti rezultatus. Komanda darys testą ant, kaip ten tasai, membranos, pasižiūrėti, ar jų bakterijų detekcija veikia. Tai labai exciting, įdomu, ar mane įsileis. Vakars. Dirbat? Taip, tikrai dirbam. Ir... Šo, čia jums. Ką aš darysiu? Dažysi baltymų geliu. O, aš nesitikėjau dirbti. Taip. Arba jinai irgi jaudinas? Jinai irgi jaudinas. Aš manau, visi jaudinas, nes čia pagrindinė yra, jaučiu, idėja, pati pirmoji idėja, kuri kilo tam projekte. Ką matot? Nieko. Tai turi atsirasti 2 juostelės, ne? Tai buvo bent jau viena. O gal nežiūrim, gal einam kavos ir gersim. Ir panašu, kad nėra. Visas darbas, viskas buvo based ant šitos idėjos. Kaip based, yra labai susijęs su šitą idėją ir neveikia. Prie ko grįžti? Prie planavimo lentos pergalvoti eksperimentų šitą. Tai tu dabar čia ateisi tiesiog. Jo, užkursiu kontrolės. O, čia juostelė. Čia yra juostelės. Taip, yra 2 juostelės. Oh my god! Oh my god!
Tai gal čia užsipilt, ne, gal užsipilt. Palaukit, Yep. Tai pamatėm, kad su viena membrana sureaguoja gerai, kontrolė, vadinasi viskas all good ir galėsim tiesiog tobulinti, atidirbinėti sąlygas čionais. Tai tas žiauriai faina. Bet ten buvo visai emocijų kalnelis toks, Jo. kur atrodė, kad nieko nebus. Jo, vat, apie tai ir yra mokslas. Ir apie tos laimingus momentus yra mokslas. Čia. Neperinkit kanalą. Ką kadu? Iš šitas eina. Tai čia, kad negalvotume, kad komanda yra 3 žmonės, kurie visą laiką buvo video. Tai čia dar yra kitoji dalis. Ką veikiat? Mūsų website. Ką veikia? Ką veikia? Kuriam dar ir vaikams spalvinimo knygutę, pratybas. Skambinu Ievai paklausti, kaip jiem dabar sekasi, nes liko tik 2 ir kelios dienos iki pridavimo darbo. Sveiki! Liko 39 valandos iki Week Freeze. Tai ar gali detektinti flava bakteriją mėginuką? Taip. Jėj! Buvo kažkokia abejonė, kai sakei. Sakytum, taip, tai reiktų dar vienų metų. O dabar, kai mane paliko vieną, aš galiu įlašinti specialiaus savo sukurto genų inžinerijos stebuklų, kuris užvaldys visas bakterijas ir staiga ta žuvų ferma bus mano. Visos žuvis man tarnaus. Lydekai paliepus man panorėjus. Čia dar yra kas nors? Šūdas. Tu nieko negirdėjai.